Sveiki, šioje pamokėlėje išmoksime iš SketchUp failus įsikelti į AutoCAD ir ten juos naudoti daugiausia 3D modeliavimą. Taigi paleidžiame SketchUp. Choose Template. Išsirenkame, kad tai būtų milimetrinis dizainas. Ir Start using SketchUp. Palaukiam, kol užsikrauna. Šitą merginą galim iš karto išsitrinti. Ir SketchUp'e mums domina tik tai keli mygtukai. Pirmiausia, pavaizdavimai. Pirmiausia, mums domina šis dėžės simbolis su rodiklyte, spaudžiant jo. Ir čia į paieškos lauką galime įvesti tai, ko mums reikia. Tarkime, mes ieškome stalo. Rašome table. Ir SketchUp'as čia mums siūlo įvairius variantus ir net ne vieną puslapį. Galime pasididinti šį ekranėlį ir ieškoti tarp įvairiausių pasiūlymų, rinktis galbūt mums rasime tinkamą. Tarkim, pasirenkame šį stalą ir spaudžiame Download Model. Klausia mūsų, load this directly into your Google SketchUp model, sakome taip. Palaukime. Reiktų modelį visgi padėti prie XY ašių pradžios. Štai paspaudėme ir matome, kad visas šis modelis yra kaip viena grupė. Dabar mums failą reiktų eksportuoti. Spaudžiame File, pasirenkame Export ir 3D model. Ir čia mes matome, yra daug pasirinkimų. Tai yra, mes galim eksportuoti 3ds failą. 3ds failą skaito dauguma programų. Tame tarpe Atlantis, 3D Max'as ir kitos programos. Tačiau šiuo atveju mums reikia DVG failą. Pasirenkame AutoCAD DVG. Pasivadiname kaip norime failą. Tarkim, stalas X. Ir išsaugom, pasirenkam, kur mes norim jį išsaugoti. Spaudžiame Export. Ir štai Export Audit OK. Štai tiek mums ir tai reikėjo iš SketchUp. Uždarome. Ir susirandame mūsų failą. Kas dažniausiai nutinka eksportuojantis failus iš SketchUp, yra tai, jog jie gali būti labai maži. Taigi mums pirmiausia reikės pasimatuoti, ar mūsų failas yra tinkamo dydžio. Pamatuoti, pasirenkame Measure. Ir matom, kad šios staliuko plotis yra 700, aukštis yra 77, viskas atitinka. Galima šį modelį toliau importuotis į mūsų norimą 3D failą AutoCAD. Tai tiek šios pamokėlės.